Tęsiame laidą ir metas užsienio aktualijoms. Baltieji rūmai neseniai paskelbė Jungtinių valstijų nacionalinio saugumo strategiją. Jos buvo laukta dar metų pradžioje, bet Rusijos karas Ukrainoje privertė peržiūrėti dokumentą iš naujo. Ir nepaisant Rusijos invazijos į Ukrainą, taip pat branduolinių grasinimų, Rusija nėra pagrindinis iššūkis jungtinėms valstijoms. Šią ir kitas politinės užsienio aktualijas aptarsime su Rytų Europos studijų centro direktoriumi Linu Kojala. Labadiena. Sveiki. Tai keista situacija atrodytų, Rusija grasina branduoliniu ginklu, bet visgi nėra pagrindinis iššūkis Jungtinių Amerikos valstijų saugumui. Ar tai yra tiesiog, na, Rusija galima nuo šiol vertinti kaip trumpą laikę grėsmę keliančią šalį? Iš tikrųjų, labai įdomi tendencija ir mes ją matome ne tik šiame dokumente, bet ir politikų pasisakymuose, žvalgybos institucijų, lyderių kalbėjimuose, taip pat ir ekspertų tarpe, kurie labai aiškiai apibrėžia Kiniją kaip ilgalaikę strateginę grėsmę, todėl kad ji kelia iššūkį Jungtinėms Amerikos valstijoms ir karinę prasme, ypatingai be abejo dėl Taivano, ir technologijų lygmenyje, nes vystomos skirtingos technologijos, na, taip pat ir be abejo, na, tokiame ideologinėme lygmenyje, nes akivaizdu, kad Kinijos įtaka visame pasaulyje auga. Tuo metu Rusija be abejo, kad yra iššūkis, be abejo, kad jį kelia daugybę problemų, ypatingai dabar pradėjus viso masto apimančią invaziją. Taip pat be abejo dėl branduolinio ginklo, kurį jūs minėte, bet ilgalaikėje perspektyvoje amerikiečiai nemato šio šalies kaip pagrindinės konkurentės, nes jį tų stiprybių ekonominėme ir technologinėme lygmenyje, kurias turi Kinija, tikrai neturi. Bet būtent visai neseniai Amerikos prezidentas Bidenas taip pat pasakė, kad pirmą kartą po šaltojo karo sugrįžo branduolinio Armagedono grėsmė. Na, paprastam galbūt žmogui nedžiūrint, ta branduolinė grėsmė atrodytų yra labai didelė grėsmė. Tai yra daug baisiau negu na, kažkokia ateities perspektyva. Ir galbūt tada kaip ir patiems amerikiečiams suprasti būtent tokią strategiją. Tai vėlgi matyt, kad tai yra ilgalaikis dokumentas. Kelių dešimtmečių perspektyvoje, manant, kad vis tik tai pavyks išvengti branduolinio konflikto, vėlgi Kinija atrodys kaip rimtesnis iššūkis. Bet taip pat yra svarbios turbūt dvi aplinkybės. Visų pirma, amerikiečiai nuolatos kartoja nematantys jokių požymių, kad Rusija artėtų branduolinio ginklo panaudojimo link. Taip jie kalba apie tai, taip jie užsimins visuomet, kai tik tai galės, kad turi tokį ginklą ir tokią galimybę. Bet vėlgi praktinių veiksmų kol kas nėra daroma. Ir antra labai svarbi žinutė pristatant būtent šį gynybos strategijos dokumentą buvo ta, kad amerikiečiai mato, jog Rusija nekelia tiesioginės grėsmės NATO valstybėms. Kitaip tariant, atgrasimo funkcija, kuri yra pagrindinė NATO alijansų funkcija, panašu, kad duoda rezultatą. Ir būtent atgrasimas apima ir branduolinį dėmenį, nes vėlgi ne tik tai Rusija turi branduolinį ginklą, ji turi ir kelios NATO valstybės. Na, bet dabar, kadangi Rusija vis tiek kelia grėsmę šiuo metu, na, ta trumpalaikė grėsmė, kokių veiksmų reikėtų imtis? Aš manau, amerikiečiai labai aiškiai brėžia kryptį, jog Europos saugumas turi priklausyti pirmiausiai nuo pačių Europos valstybių. Kitaip tariant, Vokietijos gynybos išlaidų didinimas, kitų valstybių gerokai didesnis dėmesys gynybos politikai, jis turi būti testinis projektas, nes amerikiečiai be abejo visuomet padės, jie ypatingai be abejo gali talkinti technologijų turimos karinės įrangos prasme, bet patys europiečiai turi jausti didesnį atsakomybę. Kitaip tariant, tos 30 mečius mes matėme, kad Europa kliovėsi bene išskirtinai Jungtinių Amerikos valstijų saugumo garantijomis, bet tokia perspektyva nebeatrodo tvari ateičiai, vėlgi todėl, kad amerikiečiai nori savo resursus šiek tiek perorientuoti, nori susifokusuoti į Kinijos keliamus iššūkius ir tikisi, kad sąjungininkai pasidalys naštą. Tad aš manau, kad mes tą retoriką, kurią dažnai siejame su Donaldu Trumpu, tikrai girdėsime ne tik tai iš Joe Bideno lūpų, ką jau esame tikrai irgi girdėję, bet taip pat ir ateityje. Ar yra sutarimas ir pačioje Amerikoje ir NATO bendruomenė būtent dėl tokios Rusijos pozicionavimo? Būtent dėl tokio pozicionavimo. Aš manau, kad amerikiečiai labai aiškiai išskiria Kinijos grėsmę ir iššūkį. Europiečių vieningos pozicijos šiuo klausimu mes ko gero neturime. Ypatingai, jeigu žvelgtume į Europos sąjungą, matytume, kad tikrai yra išsiskirianti laikysena. Kai kurios šalys, tokios kaip Vokietija, jaučia, kad Kinija yra labai svarbi ekonominėme lygmenyje, prekyba yra labai intensyvi, apie pusę bendros Europos sąjungos prekybos su Kinija, tiksliau eksporto su Kinija, sudaro būtent vokiškas eksportas. Tad ten konsensusą pasiekti yra šiek tiek sunkiau. Ko gero, europiečiai pirmiausiai be abejo regi Rusija kaip tą tiesioginę kaimynę, kuri šiandien kelia didžiausias grėsmės. Ar nebus
per daug atsipalaiduota galų galę tuomet Rusijos atžvilgiu. Labai geras aspektas ir iš tikrųjų mes turbūt tikimės, kad tai turime mini karas, kurį pradėjo Rusija dar 2014 metais, o be abejo suintensyvino šiemet, bus šaltas dušas, kuris pabudins europiečius ir pabudins ne pusiai metų, metams ar dviejiems, bet ilgalaikiai perspektyvai, nes puikiai suprantame, kad kompensuoti, pavyzdžiui, tas pačias gynybos išlaidas, kurios buvo labai menkos kelis dešimtmečius, reikės ilgą laiko tarpą, vadinasi, reikės ir politinio ryšto iš lyderių Europoje žengti šią kryptimį, net jeigu rinkėjams atrodys, kad galbūt kiti prioritetai ima viršų. Dar viena tema, bet taip pat nenutolant nuo Kinijos, tai Vokietijos kancleris artimiausiomis dienomis su didelė tikrai verslo delegacija keliauja į Kiniją ir būtent tai viskas vyksta visai neseniai po to, kai Si Dzinpingas užsitikrino dar vieną 5 metų kadenciją. Na ir dabar daugėja nuogąstavimų ir pačioje Vokietijoje ir Europoje, kad Vokietija kartoja tą klaidą, kuomet padarė dar praeitie, kuomet buvo per daug suartėjusi su Rusija. Kaip yra vertinamas šis vizitas ir apskritai nuo Vokietijos pozicija Kinijos atžvilgiu? Manau, kad iš tikrųjų vertinamas gana kontroversiškai ir pačios Vokietijos viduje. Mes žinome, kad Vokietijos vyriausybė sudaro 3 politinės partijos ir kancleris be abejo yra socialdemokratų atstovas. Jis yra linkęs pabrėžti, kad Vokietijai Kinija yra labai reikalinga, ypatingai dabar, kai auga energetikos kainos, kai bendrai ekonomika patiria spaudimą, vadinasi, Kinija, būdama viena iš svarbiausių Vokietijai prekybinių partnerių, na, yra reikšminga tam, kad būtų išlaikytas ekonominis stabilumas. Bet pavyzdžiui, kiti koalicijos partneriai, tokie kaip žalieji, gerokai atsargiau vertina į tolesnį ryšių vystymą ir sako, iš tikrųjų, pasimokykime iš tų klaidų, kurias darėme su Rusija. Jungiamės energetiniais saitais, manėme, kad galime palikti kai kurias problemas nuo šalyje ir staiga paaiškėjo, kad vis tik tai Rusija nėra tas partneris, su kuriuo mes galime tikėtis pragmatiško ir efektyvaus bendradarbiavimo. Vadinasi, ta sąsaja tarp Vokietijos ir Kinijos, jeigu ji auks, na, išlieka jinai ir pakankamai dabar aukšta, tuomet be abejo, kad iššūkiai ateityje gali būti tik didesnė. Bet būtent minėjote, kad ir pačioje koalicijoje nėra tokios pačios nuomonės, nėra ir sutarimo, ir bendros strategijos, ir pačioje Europos Sąjungoje. Ir čia dar irgi tas aspektas, kad į Kiniją nesutiko, nenorėjo Vokietijos kancleris vykti kartu su Prancūzijos prezidentu, bet čia dar yra tik vienas tas riktelis apskritai jų santykiuose, kurie nėra labai geri dabar. Taip, tai yra turbūt iliustracija, kad bendros Europos Sąjungos pozicijos, kaip ir kalbėjome, nėra. Ir tai, kad yra randama vietos verslininkam, bet ne Emanueliui Macronui, ko gero iliustruoja, kaip Vokietija prioritetizuoja santykį su Kinija. Ir ateityje, ko gero, dėl to bus tik tai dar daugiau iššūkių, nes mes žinome, kad Vokietija rengia strategiją Kinijos atžvilgiu, ji turėtų pasirodyti artimiausiu metu. Tad kas joje bus parašyta, tikrai yra sunku prognozuoti, nes akivaizdu, kad įtampos ir tos, kurios skatina tarsi toliau bendradarbiauti su Kinija, ir tos, kurios sako, kad matykime grėsmes, jos yra sunkiai suderinamos. Greičiausiai aptarsime ir mūsų laidoje. Tai ačiū Rytų Europos studijų centro direktorius Linas Kojala. Dabar laidoje trumpa pertrauka.